Taigi turime Joną Meką savo kūnu, Joną Meką savo sielą. Atvežė Jonas Mekas savo laiką ir erdvę, kurioje gyvena, ir savo draugus, pažįstamus. Sakykite, kaip atsitiko, kad Mekas toks? Dievas mane tokį padarė. Yra gal koks nors vidinis noras, ką nors padaryti, O galbūt mes visi esam Dievo imitatoriai, mes norim imituoti Dievą. Dievas padarė, mes norim ką nors padaryti. Dievo imitatoriai. Norim yra, norim kai kurie šokti, kai kurie dainuoti, kai kurie paišyti. Matai, graikai žinojo, ką gana daug apie točios reikalus ir jie maždaug dezignavo ten deivės turėjo, reiškia, mūzas, jie kalbėjo apie mūzas, kad ten reiškia ateina iš reiškia dievų, yra kažkoks vidinis pareikalavimas. Ir jie susitirti, septynios ten kategorijos, septynios mūzos. Ir reiškia, mes neturim jokio pasirinkimo, galvok, daryk, ką nori, mūza nutarė, kad tu turi šokti, ir tu šoksi, mūza nutarė, tu gali paišyti ir paišai. Ir taip toliau skulptūra. Tokia. O kad dabar komunistai nebe komunistai, dabar jau jie pakeitė savo programą ir eina naujų kelių, eina į naują gyvenimą. Jeigu jūs ir... leisite, aš jums paskaitysiu vieną eilėraštį, aš nenoriu, kad jūs susibėgimu, bet jeigu aš taip pasakiau, tai aš galiu pasakyti, o, reiškia vienam susirinkę, tai mūsų didieji vyrai, kurie ant savo pečių nešė Lietuvą. Ir aš parašiau tokį eilėraštį apie didžiavyrius. Kas be ko? Ir didžiavyriai būna išdavikai, šliaužinti ar skraidanti padebesiais, išdavystė be sparnų ar su sparnais, į tokia pati nepasikeitusi išliko. Buvo į tokia pati prieš 50 metų ir dabar tokia pati, akivaizdu. Apsišaukus naujos partijos vardu, išdavystė ta pati ir judos tokia patys, pakeitė jie tik savo kalnius, o patys niršta, atgailos nedaro, sąžinė juoda. Didžiavyriai judos, Lietuvos žaizda. Tavęs, lietuviai, ieška ateityje ir gimstantį gyvenimui regiu, kaip želmenys, kad po žiemos atgyja ir keliasi laukai be ūsnių, be dagių. Tave regiu ir tau ateinančiam pavyzdžių, be keršto, neapykantos, be melo, be klastos, keliaujantį vienų takų į vieną dieną dydžią, vienų darbų, vienos minties, vienos tautos. Tikiu aš dieną didelę ir šventą, tikiu ne amžiais siela siaus ruduo. Pakilk, žmogau, iš dulkių ir pelėsių, pakilk, žmogau, ir žmogui ranką duok. Konservatoriai, gal galima būtų keliais žodžiais apibūdinti? Gerai, aš galiu apibūdinti. Visam pasaulyje konservatorių partijos, tai yra politinės organizacijos, kurios sutelkia žmonės, turinčius pagrindinius visuomenės tvarkymosi ir asmeninės laikysenos principus. Galima sakyti, kad konservatoriai tai yra principų žmonės, tai yra tradicijų žmonės ir kurie kūrė ateitį, remdamiesi savo krašto dirva tradicijomis ir patikrintomis vertybėmis. Tos patikrintos vertybės Lietuvoje yra ir tautiškumas, ir tolerancija santarvė su kitų tautybių žmonėmis,
tai yra krikščioniško krašto tradicijos, kuriame vyrauja katalikybė, bet taip pat ir sutarimas su kitų tikėjimų žmonėmis. Ir tai, ką reikia Lietuvoje padaryti naują po sovietinio laikotarpio, tai iš tikrųjų labai daugeliu atžvilgių yra sugražinimas normalaus, išmėginto, civilizuoto gyvenimo būdo. Labai norėčiau, kad mūsų tokiam gražiam būriui linksmam, ką nors tokio šilto, ką nors tokio gerą pasakyti. Ačiū labai už tokį nepaprastai gražų sveikinimą, už jūsų visų nuoširdumą ir už tą žvakelę. Žinot, negestančių žvakelių dėja nėra, bet kai gerai, kad jų apskritai yra. Ir jūsų šitą žvakelę man labai bus brangi, aš žinoma, negalėsiu jos, nesulauksiu, kol jinai sudegs, bet aš... Jūs nepyksit, jeigu aš ją parsivešiu ne visai sudegusio, o gerą progą, žinoma, per Kalėdas būtinai vėl užsižiepsim. Labai ačiū. Iš tiesų, šiandien mes visi susivienijame šitame gražiame 15 metų minėjime to Baltijos kelio. Pajutome tą tikrąją laisvę, jos skonį. Tad visus kviečiu ištvermingai eiti laisvės keliu, nepavargstant, nesusilpstant, nekeikiant, neburnojant, bet mylint, aukojantis ir pasišvenčiant. Tad nepamirškime birželio, nepamirškim laisvės kelio, neišduokim Lietuvos. Te laimina jūs Dievas.